kai tu užsimerkus guli, tu atsimerkti negali, yra kažkas tokio, žinai, kad tu taip nori gyventi. Ten mintysia kartą, mama mirė. Nu ir kas iš to? Emociškai sudirginė save, bet yra milijonai būdų save sudirginti ir neaukoti mylimųjų mirčiai. Tėvas mirė, mama mirė. Įkalinėja savo jauni aktoriai emociją. Bet kuo mirtis arčiau, tėvo mirtis, mamos, ypač jeigu mama sunkiai serga, aš nežaidžiu tais dalykais. Kur aš čia skaičiau dabar chronologiją visą žmogaus užgesimo, kaip, reiškia, pradeda kažkas tai ten išeina iš žmogaus, paskui kaip pradeda akis susitraukti, kaip nebemato, paskui kaip pradeda, reiškia, pūstis kažkas, kaip pradeda ten kažkur kažkas tai burbuliuoti, kažkas tai ten kažkur tai. Jeigu man reikėtų šiandien suvaidinti vėl kokį nors personažą, kuris eina į gyvenimo pabaigą, tai aš stengčiausi tai padaryti, kaip aš jaučiu. Bet man atrodo, kad man pasiūlytų Lady Macbeth, aš negalvočiau apie jokius prietarus ir apie jokį, žinai, ne šitą žudikės skūrą tikrai nelįsiu, lyščiau, nes labai įdomu.